Vilių Monika. Labas, Šarūnai. Labas. Ir tai kaip čia atsitiko, kad jūs čia? Kaip atsitiko, Monika? Pakvietė ir atėjom. Nes aš girdėjau istoriją tokią, kad Monika sako, gal. Vilius suprato, kad Monika nori, Monika suprato, kad Vilius nori ir jie čia nais. Tai toks ir buvo dalykas, klausimas. Sako, varom į podcastą. Reikia? Reikia. Tai gerai. Tai labai paprastai. Pasiūlymas, tada taip arba ne ir nuvažiavot. Tai ko tikitės iš to pokalbio? Nieko, pasikalbėti, pasibendrauti, o Šarūną dar išvalgų kažką tai išgirsti. Gerai. Tai dabar pradėsim nuo klausimo tokio, kaip susipažinot? Susipažinimas tai mūsų buvo toksai. Draugas atvežė parodyti, kokias draugės turi. Labai paprastai, iš tikrųjų, bendroji draugų kompanija. Tiesiog mes abu turėjom tą patį geriausią draugą. Ir tas geriausias draugas, jisai kažkada sako, nori aš tai su savo draugu supažindinsiu. Tai taip gerai, sakau, aš tada tave su savo drauge. Aš pasiėmiau draugę, jisai pasiėmė draugą. Tas draugas buvo Vilius ir mes važiavom, kažkodėl susitikimas buvo Rotušės aikštėje. Tai mes tai Rotušės... Aliuzija iš karto. Tai iš karto. Tai mes tai Rotušės aikštėje ir susipažinom per tą draugą. Po to tas draugas per mūsų vestuvės labai liūdėjo ir sakė, šitą dieną aš prarasiu savo abudu geriausius draugus. Prarado? Prarado iš tikrųjų. O kuria prasme, kodėl jisai prarado? Taip tolo ir nutolo galiausiai. Ir dabar pabendraujam ten, bet jau netokiam santykiam. Bet nebėra tokio tampraus bendravimo, nes pora. Vis dėlto bendravimas poroje jisai užima labai daug laiko. Ir nėra taip, kad žmonės nutolsta. Paprasčiausiai kitaip jau nebegali. Taip, kad kuo minai tau krito į akį ir kas tave be grožio dar tokią užkabino joje? Nežinau, gal kad viskas kažkaip dėrėjo tarpusavį. Ta prasme, vienas sugalvoja, kitas pritarė, kitas sugalvoja, vėl tas pritarė ir taip sinergiškai toks judesys vyko. Tai tokia buvo natūrali, lengva eiga bendravimo. Taip? Tau? Taip. Monika, o kuom tau jisai toks? Aš tai iš viso labai dažnai juokauju, kad mes pirmą tapom draugais, po to pradėjom gyventi kartu, o tik tada pora tapom. Nes tiesiog mes buvom vienoj draugų kompanijoje. Vilius visą laiką buvo, kaip aš sakau, atviras širdim. Jisai buvo labai atviras. O aš labai iniciatyvi ir aš labai mėgstu viską prigalvoti, visokius nuotykius, ekspromptus ir taip toliau. Ir viską, ką aš pasiūlydavau, jisai visą laiką sutikdavo. Ir aš galvojau, kaip fainai, taip lengvai ir paprastai. Ir kažkaip mes tiesiog buvom vienoj draugų kompanijoje. Mano namai dažnai buvo, aš gyvenau su broliu tuo metu, man buvo ten 24 gal kokie. Mes su broliu gyvenom dviese ir mūsų namai būdavo tokie priparčių namai, kur pas mus rinkdavosi draugai. Žodžiu, ir Vilius buvo iš tų draugų, jisai tapo toj draugų kompanijoje ir būdavo taip, kad užsivakarojam ir pavyzdžiui jisai lieka nakvot, nes tingi namo važiuoti. Bet mes nebuvom nei pora, nei nieko, ta prasme, mano namai tokie atviri būdavo. Aš turėjau draugę, kuri dukrą turėjo ir ten jinai su ta dukra būdavo nakvoja, po to mes ryte vežam ją į vaikų darželį, tą draugės dukrą. Ta prasme, mano gyvenimas buvo fainas, aktyvus, jaunas. Ir mes po to kažkaip pastebėjom, kad gal čia visai ir gyvenasi kartu, gal jau reikėtų ir pora tapti. Tai iš principo nebuvo pasimatymų, nebuvo žemės drebėjimų po kojom. Gal vienas buvo, ne? Kuris? Naujametinis.
Ai, nu tai va šitas turbūt buvo. Dar va ką Kuria prasme, reikėtų... gerai, o kas ten nauja drebėjo nuo per Realiai naujieną, naujų naujus- metai skaitosi ta data, kada mes pradėjom draugauti. Nu jau taip jau official, žinai. Ir ką jūs ten tokio padarėt, kas, Nu, kas čia pas buvo- jūs lūžo? Ten vėl atskirai istorija. Jo, labai faina, o šitą istoriją yra labai faina. Nes dar ką reikia paminėti, kad, ta prasme, nu, tuo metu, kai mes buvom draugais, aš turėjau vaikiną, jisai irgi ten kvietė Merginą panas į pasimatymus ir mes ten dar vienas kitam padėdavom, patardavom ir psichologiškai palaikydavom. Žodžiu, jo, kad reikia, aš jam sakydavau, tu būtinai gėlių nupirkai į pasimatymą. Ir žodžiu, tai nu, mes buvom tikrai draugai, ta prasme, tokie draugai, kur viens kitą išleisdavom į pasimatymus. Viens kito problemas Jo, spręsdavom problemas viens kito. Ir, žodžiu, buvo taip, buvo naujų metų vakaras, kaip visada mano namuose tas pasiruošimas vyksta. Draugai visi tiesiog kas kur, vat, vieni su vienais ten ketina švęsti, kiti su kitais. Vilius planavo švęsti su savo irgi draugų kompanija, kurioje visi buvo poromis. O aš turėjau švęsti su savo tuometiniu vaikinu, kur buvo labai tokie complicated santykiai. Ir jis mane paliko ant ledo tiesiog. Aš, nu, turėjau atvažiuoti mane pasimti kartu švęsti naujų ir neatvažiavo ir nepasiėmė. Nu įdomiai, įdomiai. Ir tada Vilius sako, tai davai varom kartu tenai, kur aš planuoju švęsti, bet sako, ten visi poroja. Davai apsimetam, kad mes pora. Ir nu, mes sakom, nu davai, apsimetam. Ir mes sugalvojom tokį fainą žaidimą ir visą vakarą labai gerai geiminom. Ta prasme, ten, nežinau, dar kokios 3, gal kitos buvo poros ar 4, kiek jų buvo. Ten daugiau, truputėlį. Nu, žodžiu, jo, buvo, bet visi porom ir mes irgi va pora. Ir mes tą vakarą vaidinom idealią porą. Mes buvom tokie, jie jau ten po kažkiek tai metų kartu ir su visokiais konfliktukais, o mes tokie tobuli, vat kaip čia, žodžiu, tobulai, aš ten tokia paslaugi ir jisai ten toks džentelmenas ir, žodžiu, mes vaidinom tobulą porą. Ir galiausiai artėjant 12 sugalvojom visi, kad reikia važiuoti į Rotušę, sutikti nu, to jau fejerverkų su 12 valandos. Ir va toj kompanijoje ta tradicija yra, kad jau kaip Niujorke, mušant 12, reikia pasibučiuoti. Nu va toks. Nu ir mes ką jau ten prisivaidinę, kaip mes pora, nu tai ir reikia pasibučiuoti. Nu, tai, Nes dar ten įtarimų buvo iš draugų, kad čia toks visiškai... Jo, kad čia gal jie dar tik tai apsimeta, gal čia ne visai pora. Tai žodžiu, nu mes vat pasibučiavom ir nuo to laiko kažkaip ir nebeišsiskyrėm. Mūsų rekomendacija, kai ieškote dovanos. Patiems mažiausiams 3-9 metų smalsuoliams ideali dovana nuotaikingas ir spalvingas komiksas. Jis linksmai supažindins vaikus su senovės lietuvių mitais, legendomis ir jų herojais. Žadina smalsumą mūsų tautos šaknims. O tiems, kurie nori giliau pasinerti į protėvių išmintį, siūlome paskaityti senojo lietuvių tikėjimo pradžiamokslio knygą. Joje aiškiai ir suprantamai atskleidžiamos mūsų protėvių pasaulėžiūros ir vertybių gelmės. Abu šiuos vertingus leidinius rasite apsilankę svetainėje www.baltumitologija.lt. Jo. Tai dabar... Fake it until Fake it until you make it. you make it. Tai yra, prasme, simuliuok, kol nesigaus. Ja. Tai yra labai gražus pavyzdys, aš pakomentuosiu iš savo pusės. Jūs kiek metų? 10 metų kartu? Tai 12. 12,5 metų va dabar nuo to. O 10 po, nu, kaip... Ir, po vestuvinis, negyvenimas. ir kadangi klausimų neturit ir skundų neturit man netgi už kameros, tai suprantu, kad jūs jaučiatės gerai vis dar. 12 metai eina, jaučiatės gerai. Nu, sakė, medaus mėnesį mes dabar. Tai dabar, Mes dabar vėl jaučiamės gerai. Tai Vėl- antras vestuvės atšokom, 10 metų. Taip, dar vienas vestuvės ir minėjot, kad dabar turit medaus mėnesį. Nu, taip. O kaip medaus mėnesis skiriasi nuo likusio pilko gyvenimo? Va turėjot medaus mėnesį per vestuvės ir dabar. O tame tarpe koks yra skirtumas? Kas yra kitko? Tai vaikų atsirado. Ai, tai prasme pareigas. Buitis. Buitis. Ne, po pirmų vestuvių mes mėnesį ir pasidarė mėnesių, tai išvykom į Ameriką mėnesį ir tenais atkeliavom mėnesį laiko ir tas buvo toks tikras mėnesis. Tikras mėnesis kartu. Taip, šį kartą tai dar mes to tikro iš tikrųjų mėnesio galim sakyti, kad gal ir nepadarėm.
Bet tiesiog labai didelė programa buvo šventės, krikštynų, metinės, gimtadieniai ir panašiai. Tai švenčių netrūko, tik Švenčių tiek, kad netrūko. nebuvo tai tas mūsų medaus mėnuo. Tai tarp 2 mėnesių yra buitekas. Tarp 2 švenčių šitų yra buitekas, kuriame aš jūsų jau klausinėjau prieš tai, paprašysiu papasakot. Tai yra pavyzdys, kai veikianti pora, jos susipažinimo pagrindas tapo natūralus bendravimas, natūralioje aplinkoje ir draugystė. Tai yra per žmogišką istoriją, kur jūs įėjot ne per koks vyras arba kokia moteris, o per natūralų pažinimą, bendravimą ir kuris netyčia taip susišoko, taip, kai jau pasibučiavot, pamatėt patinka, ir tada susėjo. Ir kai pas poras pradžia prasideda nuo draugystės, labai dažnai šitas pagrindas yra tvirtos poros pagrindas, aš paliudiju kaip specialistas. Ir tai yra geriausias būdas. Nes dažnai būna, matėt ir pas savo draugus, kuriam drebėjo žemė. Buvo žemės drebėjimų pas draugus. Nu, draugų Čia, poros. ta prasme, poroj santykiuose? Ta prasme, pačioj pradžioj, kur ten meilė didžiulė ir ten taip toliau. Dažniausiai jau nebėra kartu. Nu, taip. Ir dar dabar po šiandien dieną identifikuojam, kad kartais taip atliktai atrodo taip labai daug tokios energijos kažkokios ten išsiskiria. Ir taip net iš šono žiūrim ir atrodo nelabai tikra. Ne, tai jeigu jie švenčia ir jie kaifuoja nuo to, tai ačiū Dievui. Bet dažniausiai tai yra, nes jūs, kai atėjot vienas pas kitą, jūs pažinot vienas kitą. Jūs atėjot ne su lūkesčiais, jūs nesudievinot vienas kito, jūs patikot vienas kitam, bet kai nėra lūkesčių, nebėra nusivylimų. Tiesa. Ir kai jūs pradėjot draugaut, kokie iššūkiai buvo, kokios pamokas, kažkokie nesusipratimai ir kaip jūs įveikėt, ar kokios nors istorijos buvo, bandant susigyventi, susitrinti, susižaisti. Kokios problemos ir kokie sprendimai? Gal jūs ką nors turit pasidalinti šitoje vietoje? Nu, tai kokios čia buvo problemos pas mus? Tai mes turėjom labai didelį iššūkį, kurį išgyvenam ir aš sakyčiau, kad labai didelį pagrindą mūsų santykių jisai sudarė. Tai mes netekom savo pirmosios dukters. Ir šitas buvo toksai žemės drebėjimas jau čia mums buvo. Ir tai, aišku, įvedė tave į didžiulius išgyvenimus? Nu taip, jie abudu. Tai čia po 2 metų kažkaip draugystės. Jo, mes turbūt po 2 metų draugystės mes susilaukėm dukters ir netekom kūdikio. Netekot kūdikio? Ir šitas buvo, sakyčiau, santykių pagrindą. Ta prasme, jisai pastatė beisiką tokį, kur tai yra momentas, kai tu gali arba išsiskirti, o mes kažkaip labai smarkiai laikėmės viens į kitą įsikibę. Ir aš tai puikiai atsimenu tą momentą, kai sakau, Viliau, tu mane laikyk, niekada nepaleisk. Ir jeigu mes būsim kartu, tai dar bus tų vaikų. Ir ir buvo. Labai jaudinanti vieta ir tame tu ką, Vilija, tokio atradai, kas tau labai sutvirtino jūsų santykių gilį? Atokampis. Tai nepamirštamos akimirkos jaukiame miško namelyje. Nameliai pastatyti atokiai vienas nuo kito, siekiant sukurti privačią, tik 2 asmenims skirtą oazę. Atokampis Butik Spa Resort. Jis tiesiog atstovėjo vyriškai labai šitą situaciją. Atstovėjo ir matyt, tau jausmai tai buvo labai, aišku, kad stiprus ir begalinis skausmas, begalinė gėla, taip, ta prasme, tai yra išgyvenimas netekti savo vaiko. Ir ar tu gavai iš jo
kokį tu palaikymą, kas tau buvo svarbu jame, kas tau padėjo praeiti tą sukrėtimą žiaurų? Kaip taip ta parama iš jo atrodė? Nes tai jūs suklijavo, o kaip suklijavo? Tai jeigu man klausimas, tai aš tai sakyčiau, mes kažkaip nuo pat pradžių, kai pradėjom lauktis vaiko, domėjomės, lankėm visokius tėvystės kursus ir labai daug kur sakydavo, kad svarbiausia, jūs, kai atsiras vaikas, atsiranda poroj daug konfliktų ir taip toliau, svarbu nepamiršti, kad visų pirma vyras arba žmona yra pirmoji vietoj, o tik po to vaikas. Ir mes kažkaip šitą daug kartų besilaukdami diskutavom apie tai, kad mes nepamiršim, kad, ta prasme, kad visada man bus Vilius svarbiau negu vaikai. Pirma vyras, po to vaikai. Ir kadangi aš įsivaizduoju, kad, ta prasme, ta teorija labai gražiai skamba, bet kai atsiranda vaikų, labai lengva pamiršti tą dalyką. Bet kadangi mes nespėjom įsigyventi į tą tėvų pasaulį, nes 2 savaitės buvo mūsų dukrai, tai ta prasme, mes tiesiog, kaip buvom viens kitam svarbiausi, taip ir išlaikėm tą buvimą viens kitam svarbiausi. Ir aš tai jaučiau, kad, ta prasme, aš jam esu svarbiausia ir kad tas, čia mūsų vaikas, mes jį sukūrėm ir jeigu būsim mes, tai sukursim vaikų daugiau. Sukūrėt? Dar porą turim. Kiek atsimenu, porą dukrų. Taip. 3 ir 7 metai, auga dukros dabar. Ir klausimas, ar nepametėt, kad jūs vienas kitam svarbiausia? Bet tai tas dar šiandien dienai įaugę, čia būna, kad kažkuris nuvažiuoja truputėlį, tai kitas prasitempia. Kad sako, pala, kaip čia dabar? Bent jau aš tai taip. O tie, kuris pas jūs nuvažiuoja ir kuris prasitempia? Tai Monikai lengviau nuvažiuoti, nes jinai vis tiek daugiau dėmesio skiria ir vis būna pala, kaip čia dabar. Tai kas čia pirmas turi? Pasidalink su vyrais. Nes tai yra, vyrai tau dar pervestų pinigų. Tai sąskaitas. Tai gerai. Perduok. Tu matai per tą tendenciją tam tikrą, kad jau jinai jau visa toj roliai, mamos reikaluose. Ir pas mane ateina poros, kur nesugeba to padaryti. Tai niekas... O kaip tau pavyko, tavo manimu, kaip tu sugebėjai tai padaryti? Kaip tu tą dėmesį grąžindavai į save? Nes aš nemanau, kad tu ją įknisdavai protą, priekaištaudavai, apibendrindavai. Koks tavo privedimo stilius suveikdavo grąžinti Moniką prie savęs? Matai, kad Monika pakankamai logiškai visą laiką mėgstanti mąstyti ir jai turi būti toks, seka visa. Taip, kad kai tą seką pasakau, neskaninai būna, ten ne per vieną kartą suveikia ir tiesiog reikia išlaukti momento, vieną kartą pastabą, antrą kartą pastabą, gal apibendrinimą ir po to tas, išeina. Bet, reikia jaus, kad, nereikia suvalgyti ant žmogaus dėl to. Tai patvirtik ar paneik, nes tai veikia, kiek suprantu. Kaip jisai prie tavęs prieina? Tai aš tai pasakyčiau taip, kadangi mūsų poroj yra kažkokie beisikai, ta prasme dalykai, kuriais mes abudu tikim. Taip. Ir kai tai nėra kažkoks naujas dalykas, kurį reikia viens kitą įtikinėti, kad žiūrėk, vyras yra svarbiau už vaikus, tai aš tą žinau, man tik reikia priminti. Tai o Vilius yra super taktiškas, jisai labai moka taktiškai pasakyti dalykus. Tai jis ateina, primena apie klausimą, bet jo taktiškumas neiššaukia kovos tarpusavio rėtinų vienas kito. Taip, ir jisai man primena tai, ką aš žinau. Čia nėra, kad dabar žiūrėk nuo šiol mes darysim taip, visą gyvenimą darėm vienaip ir kad čia kažkokia naujovė įsineštų, tai čia gal būtų sunkiau. Bet kadangi aš sakau, aš tą žinau, mes apie tą jau esam kalbėję daugybę kartų ir tą žinom, kad šitas veikia, kad viens kitam esam svarbesni negu vaikai ir visa kita. Ir priminimas be priekaišto, taktiškas priminimas yra nenusikaltimas ir tada tai jūsų poroj veikia. Žiauriai gražiai skamba čia.
Gal ne visada Nes taip būna gražiai viskas. visko, būna ir priekaištų, būna ir pabambėjimų, tai aišku, kad būna. Bet aš sakau, čia labiau yra tai, kad tai tik priminimas. Šitą patarlę namų bėdų nebūna, tai labai gera. Tik tai tiek, kad mes nesam tokie labai emocionalūs, kad ten, lėkštės skraidytų ir panašiai. Mes taip truputėlį, kažkaip susidėliojam vieną savo poziciją, kitą savo poziciją, ir tada randam sprendimą. Tai pora kodų, porų sėkmei yra taktiškumas ir ramiai, kuo ramiau kalbėtis. Nes jeigu ten prasideda priekaištai, tai ten galima ir nuvažiuoti. Vieną dar detalę, pasiskirti laiką, kada bus kalbama ir kokiom temom. Nes čia, jeigu mes taip chaose pradėsim judėti, tai taip neveiks ten, kad, pavyzdžiui, vaikai aplinkui šokinėja, ten tas valgyt nori, tas. Ne, tai yra atskiras susitikimas, kada mes savo laiką turim ir sprendžiam savo svarbius reikalus. Ir jūs tokią tradiciją turit, kada reikia, pranešat savo antrai pusiai. Mes turim tradiciją kiekvieną savaitę, ta prasme, trečiadieniais tą dalyką daryti. Mes turim tiesiog kalendoriuose įsirašę valandą kiekvieną savaitę, kada skiriam viens kitam aptart reikalus. Aptarti įvairiausius reikalus. Labiausiai santykių, realiai, ta prasme, mes santykių reikalus aptariam. Ne, ten buities reikalus, mes santykių reikalus aptariam. Mes su žmona, kol mums reikėjo, lygiai taip pat įdarėm. Tai yra, buvo ir santykių klausimai, kas ko nori, nuoskaudų išsakymai, buvo laikas, kada buvo apie seksą, sekso susitikimai. Tuo metu mes svarstom, kaip čia ką daryti ir žaidėm su tuo dalyku. Ir dabar jau paprasčiausiai nebereikia, bet tai yra porom, kurios mokosi tų dalykų. Tai yra labai graži tradicija, kur užakcentuoju, ką jūs pasidalinat. Tai yra būtent trečiadieniais. Jeigu jūs norite turėti poros sėkmę, tai būtent trečiadieniais. 12 val. 12 valandą. Nes kiti variantai, jeigu kas savaitę gali nepaeiti. Nes darykit tai, kas veikia. Aš juokauju. Tai cikliškumas ir tradicijos, kurios palaiko santykio eigą, kad neleidžia nueiti šoną, kur galima nusivažiuoti, kas be ko. Ir būna, kad pametam. Ta prasme, šitą mes darom labai seniai, bet tai aišku, būna atostogos, būna čia visokių ten švenčių ir reikalų maratonai. Tai pasimeta, bet vėlgi mes, taisyklė yra ir mums tiesiog reikia vienam kitą, vėl turim kažkuris pargražinti. Kad dabar irgi vasarą kažkiek tai buvom praleidę tų trečiadienių ir po to praėjo koksai mėnesis ir jau kažkaip net neatsimenu, kuris sako, kažkaip čia seniai jau buvom susitikę aptart reikalus ir tada vėl kalendoriai, vėl įsirašom, susitikslinam laiką. Čia mes mokėmės pas Tomą Kulinską labai laiką ten planuoti ir kaip pasakyti, vėl ten tos prioritetus pasikartojom ir taip toliau. Tai kažkaip labai tas rezonuoja vis pargrįžti. Ir dar vienas dalykas, kuris toks yra svarbiausias, kad ką mes ten išmokom, kad tokio nėra, kad visada ir niekada, ar ne? Ten mes mokomės padaryti 75-80% tą tikslumu, tai jeigu tiek padarom, tai viskas all good. Jeigu mažiau, tai reiškia kitą kartą gal padarysiu daugiau. Tai jūs vieni iš tų, kurie netikėjo, kad spontaniškai pakalbėsit. Ir čia mėly žiūrovai, yra toks dalykas. Žmonės, kai sueina į rutinas, pavargsta, išsidrasko. Ką žmonės daro, tai laukia pokalbių. Laukia, kada primint. Vietoj to, kad į gyvenimo ritmą įvestų cikliškumą, kalbėtų ne tada, kada yra proga, o tą progą sukuria pokalbiui. Ir viena iš sėkmių yra nelaukti kažko, o kurti savo santykį ir savo santykių dinamiką, netgi per ritualus ir cikliškumą. Ir tas yra labai gražu pas jūs girdėti ir aš patvirtinu, kad tai yra sėkmingų porų vienas iš elementų. Taip kad labai gera ir gražu matyti. Gerai. Tai dabar
jūs minėjot prieš filmavimą, kad jūs mėgstate pasibandyti naujas dinamikas ir naujus dalykus savo poroje. Ir paminėjo tokį dalyką, kad studijavot human design, tipologiją. Ir kaip tipologijos žinojimas jūsų poroje jums padėjo? Arba ką jūs tokio aha savo pamatėt, matydami save per įvairius psichologinius, tipologinius vaidmenis. Ką jūs vienas kito poroj pamatėt ir kaip tai yra naudinga jums? Tai ką mes ten pamatėm? Iš principo gal reiktų pradėti taip, kad kiekvienas tas mokymas, kiekvienas naujas mokytojas arba ten kažkokį mokymą pravedantis žmogus dažniausiai sprendžia pas mus vieną problemą kažkokią, kuri šiuo metu yra aktuali. Tai nėra taip, kad mes vieną kažkokį tai mokymą pasiemam ir per gyvenimą visais etapais einam. Tai human designas irgi buvo neišimtis. Buvo tam tikras klausimas pas mus, aš gal dabar klausimą pats ir neatsiminsiu, bet žinau, kad buvom viename sektantų susitikime, ar ne, kaip vadinasi, ten ne Vinetų kaime, kur tenais buvo. Prema festivalyje. Prema festivalyje buvom ir atsimenu, kad Monika išgirdo, kadangi ten prieš renginį vyksta prisistatymai, išgirdo Raimondo ten prisistatymą ir sako, tau ten turėtų labai patikti, einam ten paklausysim, pasižiūrėsim, kaip ten viskas rezonuoja ir po to paklausus, pasižiūrėjus tenais, kas kaip veikia, mes keliavom su juo susitikti individualiai ir kad jisai papasakoti truputį daugiau, plus tam pasiskaitėm. O gal tu klausimą atsimeni, kurį mes sprendėm? Tai jisai visada pas mus buvo toksai ganėtinai aktualus, nes mes abu esam versle ir pas mus poroj gal ir ieškojom tų atsakymų, kaip atsiradus vaikam. Mes tokie du vyrai šeimoj. Tai kaip šitą išspręsti, aš net neatsimenu, bet turbūt ir buvo tas. Kaip mes kalbėjom prieš tai, ar ne, kai sakom, kad kai kalbėjom per tos tipažus jam, kur sakau, kad aš ten komunikaciją padėliosiu, o Monika darbą atliks. Tai čia pas mus yra tas, kad pas mus skirtingi energijos lygiai yra. Pavyzdžiui, Monika turi labai daug energijos, jinai labai daug jėgos turi, labai ilgai nuosekliai gali, vadinkim, dirbti, o pas mane taip nėra. O tu esi greičiausiai harmonizatorius ir tas, kuris labiau su vizija ir išmąstymu ateina, su planu. Gal labiau į tą dalyką, gal labiau tą tokį pilnesnį vaizdą pamatantis, tam tikrose vietose patikintis dalykais, kurie kiti gal galvoja, kad taip neturėtų būti. Bet pati esmė, kad pas mane energija baigėsi ir man einant į lovą reikia pasilikti energijos, kad aš rytoj ryte išlipčiau iš lovos, kai tuo tarpu Monika iki nukritimo gali eiti, dirbti, daryti, griusi lovą ryte kaip naujas žmogus. Tai tai yra kitaip, tai kiti energijos lygiai ir tada galvom, tai palauk, kodėl tas tiek čia padaro, tas tiek padaro, tas dar ir ten apšokinėja vaikus ir dar ten spėja, o tas ne. Ir jeigu Monika laikytų energijos lygį standartų, sakytų, čia ne vyras. Tai čia vienas iš tų klausimų, tai paskui perėjom, bet jau reiškia vien human designą naudoti jau nebegalim, nes tada jau gaunasi pagal standartus, tai palauk, tai jeigu jisai daugiau energijos turi, jinai daugiau energijos turi, daugiau gali visko pasidaryti, tai ką manas, ar ne? Ką mana, ne, tai, o gerai, ir jūs prasistudijavot, ir energijos lygiai. Ir kaip jums davė šitoj temoj daugiau taikos ar daugiau sprendimų šitas suvokimas, kad yra skirtingi energijos lygiai? Aš tai pasakyčiau, kad apskritai suvokimas, kas mes per paukščiai, labai duoda tokį gerą, ta prasme, aš pagal tą tipologiją, aš esu generatorius, Vilius yra projektorius. Tai generatorius akivaizdu, jis yra tas, kuris generuoja, viską daro. Ta prasme, aš esu, turiu daug jėgų. Vilius, jisai yra vizionierius ir toks kontaktų sujungėjas. Jisai yra, ta prasme, jeigu man reikia išspręsti kažkokią problemą,
Jisai gali sakyti, jo, aš tą pažįstu, jeigu nepažįstu, tai aš toj paskambinsiu, čia kažką tai suderinsiu. Jisai yra toksai bekas, kur aš jeigu žinau, kad aš turiu jo palaikymą, jisai kažkur kažkam paskambins, vat jisai pasirūpins, kad man pasisektų. Bet visą darbą turėsiu padaryti pati, bet ta prasme yra labai didelis skirtumas daryti pačiai be Viliaus palaikymo ir daryti su Viliaus palaikymu. Tai ta prasme, kai Viliaus palaikymas yra, viskas kaip ir sviesta, tiesiog įvyksta, man tik tai reikia padaryti automatuku viską. O jeigu jo palaikymo nėra, tai bet kažkaip tos kortos nesukrenta. Ir aš žinau, kad man jo palaikymas labai svarbus. Iš principo, jūsų, rezumuoja jūsų sėkmę šitoje vietoje per tai, kad jūs mokate pasinaudoti vienas kito pliusais, siekdami tikslų, tvarkydami reikalus arba spręsdami kažkokius klausimus ir naudojat vienas kito unikalumą, nebadyt pirštais, kad tu esi, pavyzdžiui, Viliau, tu esi nedarantis. Ir kokia yra klasikinė problema poros? Kad Monika bado pirštais, kad Vilius nedaro, o Vilius bado pirštais į Moniką, kad jinai negalvoja, nekontaktuoja. Ir vietoj to, kad išnaudoti pirmą realiai reikia įsisąmoninti, susivokti, aišku, tai daug kas natūraliai vyksta toj sąveikoje, taip, poros. Bet realiai istorija sėkmingos poros yra vienas kito panaudojimas pagal savo unikalumą ir nebadimas pirštais, kur tu kažkoks esi neda vyras arba neda moteris. Pavyzdžiui, daug energijos vyriško energetikoje, kai kada esanti moteris, nes versle moteris ir jinai turi būti vyriško energetikoje. Ir tame nėra jokių problemų, kas įdomiausia. Ir kai mes matom realų žmogų prieš nosį ir baigiam iš lūkesčių ir iš pretenzijų tam tipažui komunikuoti, o paprasčiausiai sąveikaujam su jo realiu, mes turim tada sėkmingą sąveiką, kuri duoda labai daug komforto ir dėkingumo vienas kitam už tai, kas mes vienas kitam esam. Ir pas mane ateina poros, kurios atvirkščiai kaltina vieni kitus ir tikisi to, ko negali gauti vienas iš kito. Jūs natūraliai priėjot prie labai sėkmingos poros išvados, kur yra vadinamasis, kiekvieną naudojam pagal jo paskirtį, kuom jis yra, kuom jis tarnauja aplinkai kaip asmenybė. Pas mane tas pats yra poroj. Mes išnaudojam kiekvienas, ta prasme, žmona, aš, uošvienė, kiekvienas turim savo savybių ir susidirbam tvarkydamės reikalus. Jeigu reikia kažką tai nuveikti, tai žmona daro labiau, irgi kaip ir pas jūs. Aš komunikuoju su visų pasauliu, palaikau organizaciją ir mes turim, pavyzdžiui, tokį keistą dalyką, kai dirbam kažkokį statybinį darbą, svarbiausia man neateiti ir nepradėti periminėti valdžios. Nes mane pasiūs ten, kur reikia pasiūsti, dominuojantį vyrą. Ir paprastai mes esame sutarę, kad jeigu žmona daro kažkokį darbą, stato būdą šunį, tu, Šarūnai, su savo patarimais ateini ir jų nesakai. Nesakai kaip geriau, kad šita būda bus kreiva šleiva. Paprasčiausiai, nori padėti? Padėk. Bet neperimini vadovavimo, nes kitaip tu darbą dirbsi ir tada žmona tau padės. Arba iš viso būna geriau atskirai. Vienas vieną darbą daro, kitas kitą darbą daro ir abu patylim, kad kažkas bus netvarkoj. Nes aš atsimenu, mano žmona pastatė tvorą šunim ir paliko plyšelius. Aš pasirinkau santykius. Aišku, buvo du susidraskę šunys, kurios reikėjo paskui vieną kastruot, kitą gydyt, bet aš pasirinkau santykius. Neaiškint.
Ir paskui nepasakiau. Žinojau, kad tai bus. Patilėti reikia, poroj. Nes aš nežinau, ar pas jūs yra tradicija, kad jeigu mes matom, kad kitas žmogus gali suklysti, nebūtinai reikia ateiti ir būtinai žmogų reguliuoti. Nes aš įtariu, kai Monika yra veikli moteris, užknisa, ne, jeigu pabando paknist protą tau. Aišku, kad užknisa. Tai matai, kad čia koks pačio tipo esi tas savybės ir vertini. Tai vienas vertina ryšius ir kontaktus, o kitas žmogus vertina tą aktyvų darimą to darbo, to dalyko. Tai tas žmogus vertina tik tai tuos darančius, kad tai yra vertė, nes aš taip darau, o aš vertinu tai, ką aš pats darau, kad matau, tas vertė. Ir poros sėkmė yra atvirkščiai, kai tu pradedi savo mylimoji vertinti darimą, nes jinai yra daranti. Ir aš suprantu jos įnašų svarbą ir jinai vertina mano dalį. Nes jeigu tik tai mes vertintume, pavyzdžiui, tu esi kontaktų žmogus ir vertini tik tai kontaktus, tame labai lengva paskesti puikybė ir pasakojimu savo istorijai, koks aš svarbus. Tai? Bet tame nėra dėkingumo, ten yra tada du pasipūtę žmonės būtų, kurie aiškintų, kokie jie svarbus. Bet aiškinimas, koks aš svarbus tau, jisai neveikia. Ir jūsų poroj, jūs net, anksčiau gal ir nepastebėjot, kad jūs vertinat vienas kito, įnašus, Monikos darimas, o tavo kontaktai ir subtilumas reikalų tvarkymo. Ir tas abipusis vertinimas vienas kitame, kas yra gražaus, tai yra nuostabus dalykas, kuris ir padeda išlaikyti šaltą protą ir, ta prasme, santykį, nes atsiranda dėkingumas vienas kitam, kas mes esame šitoj poros istorijos vienas kitam, kokią mes darom įtaką, taip? Kokią mes darom įnašą vienas kito gyvenimo. Tai mano manimu, jūs ne tik tai vertinat taip pat, kaip tu pasakėjai, bet lygiai taip pat, jeigu nebūtų vertinimo, nebūtų susidirbimo, nes prasidėtų tarpusavio pretenzijos. Taip, bet tai būna visko. Kas būna? Nevaidinkim, kad viskas tobulai. Ne, tai būna visokių dalykų, bet aš sakau, labai yra žinojimas. Ir labai lengva grįžti prie to žinojimo. Va, kaip Vilius ir sakė, gal čia tai, kad mes abu logiški esam, mums daug dalykų paprasta tiesiog logiškai išspręsti. Ne? Nesam emocionalūs, mes vėlgi tam tikrus elementus mes imam iš vieno mokymo, kitus elementus iš kito. Jeigu ten Kaulinsko mokymas apie atsakomybės prisiėmimą yra, apie rolės ar ne, kur mes kokioj roliai būdami pradedam šnekėti visada, niekada tenais, tai iš karto kitas jau stabdo, sako, gerai, dabar biškai tau už tam pašnekėsim čia, nes jau girdžiu ne tos raktažodžius, kad čia... Čia aukos būsena. Jo, čia kažkiek kaltinimai. Arba iš tėvelio mamytės būsenos ateinam iš viršaus. Tai tiesiog, kaip pasakyti, kai mes tos mokymus ėjom kartu, nebuvo, kad vienas paklausė, atnešė kitam, kitas tik tai iš to pirmojo gavo informaciją, bet mes gavom iš pagrindinio šaltinio daugiau mažiau visur to kartu, tai paskiau vis prigrįžtam, kad žiūrėk, čia dabar mes per rolės biškui tu pradėjom šokinėti, tai gerai, tai čia biškai reikia atvesti, gal palaukti porą dienų, pailsėti ir tada pašnekėti, kaip čia ką mes turim. Nežinau, tiesiog kai bendras yra mąstymas, bendri patyrimai per laiką ir mes, kadangi juos neskipinam, mes juos priimam, pasiemam. Kiek mes naudojam? Gal šiandien 20% naudojam, gal naudosim 80%, kai turėsim probleminę vietą. Tas toksai, bet mes juos abu turim. Ir kai vienas kažką užsimena, kitas nesvarbu, koks ar ten biškutį karštesnis gali būti, ar dar kažkas tai. Bet vis tiek jau tada supranti vėl tos kyvartus girdi, kad, ten aš irgi buvau, aš irgi girdėjau, ten yra metodika. Gerai, tai dabar biškai, ten tiesiog gal nieko neveiks, ar ten važiuoju kažkur pasivažinėsiu ir grįšim, tada pagyvensim 1-2 dienas ir po to struktūruotai pat. Jo, tai pirmas toksai, ką aš išgirdau, žodis yra ataušti, tai yra viena dalis. Antra, pristabdyti, jeigu kas nors ateina,
iš aukos arba iš aukštos pozicijos ir pasakyti, stop. Man atrodo, mes net ten judam. Aš teisingai supratau. Tai pamokos. Pora mokosi, apkalbinėja taisyklės. Toliau, kai įsikarščiuoja, sustoja. Toliau, mokosi pažinti, kada eina iš pretenzijų pozicijos. Ir pristabdo vienas kitą, bet tam reikia mokytis, žinot, poros santykių psichologiją. Ir tas jums padeda. Taip? Plius gali vienas karštas būti, bet jeigu mes tą emocinį intelektą truputėlį žiūrinėjom, kas tas yra, tai vėlgi, kiekvienas galime turėti savo tas emocijas, bet kito emocijas galim perimti, galim neperimti. Tai jau čia mūsų pasirinkimas, mes gal kito emocijų negalim valdyti, mes galim tiesiog reakciją į jų emocijas galim valdyti. Kas pas jūs būna kartais karštesnis? O, tai nežinau, tai gal tu. Aš? Ja. Būsi tu. Gerai. Gerai. Ir, Tinka. gerai, tai dabar, Monika, tau plikstelėjo. Pervargus arba kažkas labai suerzino. Ar tu vyrė kažką matai tokio, kaip jis tave teisingai pasitinka, kas tave žavi, ar kaip jis su tavimi susidoroja, kai tau yra labai toks stiprus emocinis nemalonus potyris. Ar yra kažkokia išmintis, ką galima kitiem vyram pasidalinti, kaip su žvėrėjusiu moterim susitvarkyti? Aš tai pasakysiu taip, Vilius, jisai yra kaip sugertukas. Jis ta prasme, ten gali pilt kiek nori, jis tiesiog, kaip kempinė, neišleidžia. Ir jis tiesiog priima, aš nežinau, ar čia yra jo ta ramybė, ar tolerancija, ar kažkas, bet aš jaučiuosi šiaip tai, visiškai laisvai, jeigu man reikia išsiriekti, ar ten, nežinau, pasiūst ant 3 raidžių, aš galiu sau leisti, nes aš žinau, kad, kaip jis sugertuką, taip susigers. Jis tave pasitiks su šiltu. Nebūtinai su šiltu, nebūtinai su šiltu, jis tiesiog nesureaguos, jis taip, susigėrė ir net aido net nebuvo. Tiesiog, kaip minkštam kambarį rėkti, ne? Tai gerai, tai vienas iš elementų yra iš tikro meilė, nes aš paprasčiausiai tave liudiju ir aš suprantu, mano mylimoji, kad tai yra tavo istorija, tavo emocijos ir tavo procesas, kurio aš nepriimu asmeniškai, tu man rūpi. Ir tas sugertukas, aš netikiu, kad jisai labai ten viską geria. Nes kai jisai pasitinka tave kaip atskiras individas, kuris turi teisę matyti tave, būdamas savim, tai yra nebėra sugerimas, nes jeigu jisai sugertų, jis kažkur tai turėjo arba tai paskui šalint, procesint arba išleisti atgal ten, nes sugertukas yra, aš geriu toksiką, kuri man yra toksika. Bet ką aš girdžiu, kad greičiausiai, kad jam tai praktiškai nėra toksika, ar aš teisingai suprantu? Čia jam reikėtų pasakyti. O kaip tau tai yra, kaip tu supranti, kai jinai pasakoja apie tave kaip sugertuką, gal čia visai kitame esmė? Ne, tai ten didelė dalis tai yra tai, kad turbūt, čia yra moteriški dalykai, kad tiesiog emocijų ten tų prasisuka, tai aš tiesiog skipinu tas, kas nereikalinga, nes ten yra tiesiog šiandien taip, o rytoj pašnekėsim ir sakys, tiesiog man čia užkaitau kažko tai. Bet nežinau, man čia blogai. Man blogai buvo, aš čia kažką leptelėjau, kažką čia. Tai vienas etapas. O kitas etapas tai būna vėlgi tas pats epizodas, bet galbūt savo nepadaryto darbo, neiškomunikuota kažkokia problema, ištraukia iš po stalo. Ir tada tiesiog aš ją priimu, kad tiesiog apie ją reikia pakomunikuoti, bet ne dėl to, kad, bet nereikia ją reaguoti taip, kaip jinai buvo išsakyta. Tai tas čia vėlgi ta pati emocija, mes kai sakom, tuo metu žmogus gali jisai emocingas labai būti ir viskas su tuo gerai. Tada yra klausimas, kaip aš tą priimu. Ar aš tą priimu tiesiog, kad, okei, tu turi emocijas, tau čia dabar viskas taip yra,
O tai nebūtinai man taip turi būti. Ir mes turim sveikos poros situaciją, kur mes nedemonizuojam vienas kito požiūrių, istorijų ir stiprių, kartais sunkių emocijų, kur mes leidžiam vienas kitam turėti tas emocijas. Aišku, kad ten subanguoja. Aš suprantu puikiai, Monika, Viliau, kad ten būna visokių avarėlių, šunkelių ir taip toliau, bet realiai jūsųgi santykiai geri, malonūs, nepaisant to, kad yra tų dūmų. Ir pavyzdys mūsų klausytojo, kad jų poroj, va tas sugertuko priėmimas, iš tikrųjų jisai nieko negeria. Jisai paprasčiausiai priima savo mylimąją su emocijom. Jie neturi tai. Ir asmeniškai nepriima tų emocijų, kad čia kažkas yra apie mane, kad aš kaltas, nesueina. Nes kai tu pliksteli, aš atspėsiu, kad jisai yra dėmesį į tave tuo metu. Jis nesėdi matyt, susigūžę savyje kaip nors ir ten nemasto ir ar tu jauti, kad jisai pilnai atsiribojęs yra? Ne, tai va tada būtų, dėl to aš ir pavadinau sugertuku, nes aš suprantu, kad ėjo ir pataikė tikslą, bet neatsimušė. Nebuvo kažkokio aido, nebuvo atgal nieko, tiesiog nuėjo, pasiekė tikslą ir išnyko tenai. Ir jis tiesiog kažkaip tai sugeria tas emocijas ir jos nebėra kur plėstis, jeigu tau nieko atgal nekonfrontuoja su tavim, tai tu... Ir nebelieka galimybių, konflikto nebėra, nes kai konfliktas gal ir galėtų prasidėti, bet jis kai paprasčiausiai ramiai, neasmeniškai tave supranta kaip tu jautiesi, supranta tavo istoriją ir jisai nelenda ginčyti su moterim. Kaip yra mokymai, nesiginčyk su moterim. Tačiau kaip ir pačia istorija, arba teisus, arba laimingas. Taip. Bet laimingas vyras yra tada, ne tada, kada jisai nesiginčia su moterim, o kada jis moterį supranta ir leidžia savo liudyti jos dalį, suprasti jos dalį ir nebando jos ten koreguoti. Paprasčiausiai tu vis tiek, Monika, lieki ir suprasta, ir išgirsta. Taip, tu jautiesi išgirsta, netgi jeigu pikteli ką nors. Taip. Tai, mėly žiūrovai, moteriai yra labai svarbu būti išgirstai. Ir išgirstai be bandymo su ją kautis ir galinėtis. Nes paskui, kai pikteli ir kažką, pavyzdžiui, galima užsivažiuoti kartais, taigi mes, žmonės esame. Pasivažiuoja pati Monika, paskui ir supranta, kad pasivažiavo. Būna ir taigi. Ir kas įdomiausia, jam nieko nereikia daryti, jis savo ramiai myli tave, girdi tave ir viskas. Ir gaunasi taip, kad konfliktų beveik nelieka poroj, todėl kad net jeigu vienas kažkuris tai pikteli, raunasi, kitas savo ramiai girdi ir sugerinėja. Bet vėlgi, problema yra nesugerime, nes jeigu sugertų, tai jam būtų chana. Čia per draugystės pradžią, aptarinėjom, kad ten irgi ant to karštumo, kaip išlenda Monika. Tik tau nieko daryti nereikia, tik pabūk ramiai, paklausyk, apkabink, viskas. Čia nieko to jokio atsakymo nereikia sakyti. Jinai tau davė nuostabią instrukciją. Jinai pasakė, kaip ją mylėti šitoje situacijoje. Ir tu taip pum. O, gerai. Davai. Ne, bet labai greitai daja, iš tikrųjų. Kažkokia 3-4 kartą, ne? Tai čia greitai. Tai va, aš irgi galvoju, kad greitai. Greitai daja ir iš principo tu atradai vieną nuostabiausių dalykų, kaip vis dėlto turėti santykį su nuostabia moterim ir neišprotėti. Tai va šita dalis, kur jinai tau pasakė ir tau dašuto, nes paprastai moteris sako vyrui, ką reikia daryti? Mėgsta. Taip, sako, vyras nesupranta. Tada aš vyrui paaiškinu. Jis sako, supratau, nes kai du broliai šnekasi
Kažkaip mes ten susišnekam du vyrai. Ir moteris sako, taigi aš tau šitą sakiau 10 metų. Sako, tu kitaip sakei. O tavo draugas grįžo, žiūrėk, draugas sakė. Taip. Kažkur girdėta. Yeah. Jo. Ir tada taip abydna, kad mylimasis, kai sako, tai viena, o kai draugai pasako, tai čia matai. Iš pirmo karto supranta. Paprasčiausiai tai yra toks labai keistas reiškinys, kad ypatingai, kai vyras ir moteris yra vis dėlto, nepaisant to, kad ačiū Dievui pas jūs pasaulyje yra daug maž, jūs matot vienodai. Turit vienodas vertybės. Durniau, kai nebūna to. Vat pagrindai nesutampantis. Yra sutampantis pagrindai, tai yra labai svarbu. O kitas dalykas vis tiek, tai yra, mes esame visi skirtingi. Nepaisant to, kad basicas, tas, kur tu sakai, pagrindas sutampa, tam, kad susišnekėt, reikia vienas kitų domėtis. Monika, ar jis domisi tavim? Ar tu jautiesi, kad tu jam įdomi? Nu, toks labai klausimas, aš galvoju, mes daug jau metų kartu. Ir atrodo, ką čia domėtis. Nežinau, aš gal nepavadinčiau taip, domisi, nesidomi, gal čia ne tame esmė. Aš gal labiau sakyčiau, jeigu mes kažkuo domimės, tai stengiamės įtraukti ir kitą. Ir pas mus, ta prasme, mes vienas kitą suprantam, nes kažkaip įtraukiam. Jeigu, nežinau, pas Vilių atsirado hobis motociklai, tai jisai pasiema mane į vieną kitą kelionę ir aš tada suprantu, kad fainai. Ir kai būna geras oras ir aš matau, kad yra galimybė, aš jam sakau, tu važiuok, nes to vasara baigsis. Nes aš suprantu, kad fainai ir tada, jeigu tai būtų dalykas, kur aš nesuprasčiau, kur ten tas visas fainumas. Kažkokius tai, nežinau, hobį veiklą turėtų. Tai džipai, ne? Ne, bet tai džipai, aš vis tiek irgi suprantu, kompanija, draugai, žmonės, su kuriais važiuoji ir ten vaikus būna pasiemi, ir šunį, ir, tai irgi, mes kažkaip sugebam įtraukti vienas kitą į tai, ką darom. Ir čia gal aš nepasakyčiau, kad mes vienas kitų domimės, nes čia būtų toks permetimas atsakomybės ant kito žmogaus, kad dabar tu privalai manim domėtis. O aš turiu tave supažindinti su to, kas man įdomu. Čia mano atsakomybė yra. Tai aš kažkaip taip žiūriu. Mes dar ir moto turim tokį, ar ne? Kuris yra nuo pat draugystės pradžios. Tai reiškia, liūtai po vieną nevaikšto. Mes vienas kitą liūtais vadinam ir mes kažkaip nuo draugystės pradžios šitą turėjom liūtai po vieną nevaikšto. Nes mes ne vardu viens į kitą kreipiamės, o liūtai. Tai turim šitą. Tai dabar viena iš poros sėkmės priežasčių vienas kitą vadinti liūtais. Nuo dabar, jeigu norit harmonijos šeimoje, kreipkitės liūtai. Atsimenu, mokiau vieną porą, kaip karalius ir karalienė vienas kitą pasitikt. Ir aš dabar visos sistemos nepasakosiu, bet iš principo tai yra pagarbos elementas, toksai ir susidirbimo elementas. Ir grįžkim prie jūsų. Tai poroj labai svarbu nuoširdžiai. Vienas dalykas, jeigu kažkas įdomu, tu neturi mane sudominti. Kas man yra įdomu, aš atnešu tai į tavo gyvenimą ir kiek tu nori tame sudalyvauji. Ir kitas momentas, tai yra, aš domiuosi kito įdomumais, man įdomu yra pasibandyti, patirt. Ir kai poros pasakoja, kad jis neįdomus, man neįdomu ir taip toliau, reiškia, pirma problema, aš neturiu įdomumų. Nes neįdomų žmonės poroj tampa, kurie yra patys savo. Neįdomus tai yra pirmas momentas. Ir ką jūs pasakojate, tai jūs domitės įvairiom sferom, veiklom, tobulėjat, augat. Ir
tokio klausimo, kad jūs būtumėt vienas kitam neįdomus, pas jūsų poroje net nėra. Todėl, kad yra pirmas punktas. Jūs patys esat savo įdomus. Nes jums yra gyvenimas įdomus. Viena dalis, tai yra pat sėkmės recepto dalis, o kita sėkmės recepto dalis yra nuoširdus domėjimasis, pasiklausimas, ką daro kitas, kas kitam įdomu. Sudalyvaut, pasitikrinti, pasižiūrėti. Tai tas du natūralūs dalykai pas jūs ir suveda į tai, kad yra įdomu poroj. Ar rezonuoja, ar teisingai? Na, su išimtim, aišku, bet tai taip. Kas be ko, nes jeigu kažkas nedomina, tai pasakai, nedomina, va šitą dalis aš nesidomėsiu. Kas be ko? Taip, bet mes tokio, tos laisvės viens kitam labai daug duodam kažkaip tai, nes, taip, mūsų gyvenimas įdomus, jame vyksta daug, mes dalyvaujam labai daug veiklų, renginių visur ir labai dažnai būna, kad žiūrėk, ten kažkur kviečia, kažkur varom, ar aš varau vienas. Ir toks, ar aš varau viena. Ir toks yra, kad, ta prasme, mes vienas kito nestabdom. Ta prasme, tu esi pakviestas, gali eiti kartu, bet jeigu tu neini kartu, tai būk malonus, išleisk mane tada. Ta prasme, ten pasirūpink vaikais, kažkuo tai tuo metu. Ir mes per šitą tokį, kur ta prasme, tai arba mes tada einam kartu ir tada jau suderinam ten močiutės auklės kažką, tai kad mes galėtume tą daryti kartu, arba jau vienas kitą tada jau dengiam ir išleidžiam. Tai... Ir nėra tokio, kad nesijaustumėt, kad vienas kitą už kaklo laikot ir nepaleidžiat. Tai yra, nes laisvėje yra galimybė būti meilėje ir sąveikoje susižaidimu, taip? Tai ką aš suprantu, ir pas mane ateina poros, kurios yra laiko vienas kitą, neišleidžia niekur, būtinai vienas su kitu, nepaisant to, kad vienam iš jų žiauriai, nėra interesų rate tokio dalyko. Ir gaunasi taip, kad prasideda toks nuoskauda, kad aš čia turiu. Tai vienas aukojasi dėl vieno, tai kitas aukojasi dėl kito, o pas jūs, kadangi yra ramybė ties to, kaip ką daryti, ir kartu gera, ir atskirai gera. Ar galima tai pavadinti jūsų poros dinamikoje, kad jums gera ir kartu, ir atskirai? Taip, visiškai, absoliučiai. Lygybė netgi sakyčiau. Bet čia vėlgi human designas dadėjo šitoje vietoje daug aiškumo. Tai, pavyzdžiui, jeigu man savaitgalį labiau ilsėtis reikia, Monikai labiau lakstyti reikia, nes ne kaip nuo savo veiklų nueina, reikia aktyvumo, reikia dar kažko, tai anksčiau, kaip mes liūtai po vieną nevaikšto, ar ne, tai gaunasi Monika varom, o aš, nenoriu aš niekur varyti. Taip, ir ką darai? Tai ką, tai tada aš būnu, reiškia, jinai aukojasi, jeigu nevaro, o aš aukojasi, jeigu varau. Tai kaip sprendžiat? Tai dabar tiesiog, kaip invitationas yra, mes varom, tu varai ir ne. Ar kažkas tai bet jam labai dažnai būna, kad kai čia kažkas be jo dabar kažkur važiuos, tai tada būna, tai gal tada varom. Ir tada užsiveda, užsikabliuoja. Bet čia jau dabar gaunasi. Bet jis turi pasirinkimo teisę. Tokia laisvė galiu. Tai yra ne iš reikalavimo, o iš pasirinkimo laisvės, ką patirt. Tai... Nes čia tas pats sprendimas, tas pats lyg tai viskas, tik tai anu atveju žinai, kad lūkestis į tave yra, o čia lūkesčių nėra. Čia tiesiog yra ant stalo pasiūlymas, tu gali taip ir abiejais atvejais pakankamai geras, viskas tvarkoja. Ir viskas yra ok. Ja. Bet man lygiai taip pat jokių problemų ten važiuoti vienai su vaikais, ar ten, nežinau, draugę su vaikais pasikviesti, kad mes važiuotume kažkur savaitgalį leisti. Ir čia tame nėra jokios problemos. Ir aš žinau, kad jeigu Vilius važiuos kartu, bus smagu vienaip, jeigu jisai nevažiuos, bus smagu kitaip. Bet man tai, čia yra lygybė. Ne, vaikų mes stengiamės iš veiklos neišmetinėti, prasme, didžioji dalykai tie kaip tik netgi smagu, kad suktųsi tame rate ir būtų kartu. Visa dinamika kartu. Taip? Aha. Kokį, anot jūsų, jums reiktų padovanot kažkokį patarimą, nuo jūsų poros, nuo kiekvieno asmeniškai, patarimą poroj, kas veikia. Ką jūs patartumės, kas jūsų manimo yra kažkas svarbaus, ko jūs norėtumėt pasidalinti, kas santykiuose veikia. Ką jūs patartumėt kitiem, kas suveikia jums ir kas jaučiat, kad galėtų būti naudinga išgirsti kitiem.
Aš tai sakiau, vat, ir kaip, nu čia labai jau gal religingai nuskambės, bet ne apie tai, gal ne apie pačią religiją, bet tik tai noriu pasakyti, kad bažnyčioje realiai jie to pačio tikslo siekia kartu su tavim, kad jūs poroj gražiai būtumėte. Tai pas mus mes kaip visais etapais ėjom mokytis, ar ne? Tai vaiko laukiamės ėjom mokytis pas mokytojus, kuriuos ten geresnius radom. Tenais į santokos kursus praėjom, mes juos ne tiesiog parašus susirinkom, ar ne? Bet mes paklausėm, pasigilinom, užduotėlės padarėm, namų darbus ten pasiruošėm, kaip jau ten mums išėjo, taip išėjo, bet mes jau juos ten padarėm. Paskui tenais buvo dar santykių visokie savaitgaliai, tas anas tenais. Arno Markevičiaus, va ten tie savaitgaliai vykdavo, ar ne, ten paskui finansinio raštingumo, šeimos finansinio raštingumo, ten visokies praktikos ir taip toliau. Ir mes visur, na, vat, mokėtės kartu santykių ir sąveikos. Ir ten daug trinties buvo, daug ten nesmagių, nefainų tų momentų, ten ir pakaisti ir pasikarščioji, bet kai tą padarom, tai, na, stipresni, tiesiog elementariai. Kartą padarom stipresni, kartą padarom stipresni. Nes atsimenu, aš paantrinsiu, kai mes suėjome santykius, aišku, man nereikėjo nieko mokytis, aš buvau tobulas santykių mokytojas, o mano žmona mokėsi daug, prasistudijavo santykių. Ir to pasiekoje aš baigiau būti santykių žinių kartojimo papūga, nes mane susistatė į vietą žmonos loginiai klausimai. Bet lygiai taip pat šitoje mūsų su žmona istorijoje buvo labai daug mokomosi psichologijos ir santykių. Ir tai mums padėjo išvairuoti santuoką ir turėti labai labai gražius santykius. Tai aš paantrinu tau. Ir tai yra labai svarbus momentas kiekvienai porai. Ar turi, Monika, kažką prisidėti, ar tik tai paantrinsi Vilijai? Aš gal tokį pasakyčiau, kad man atrodo labai svarbu pamatinės vertybės išsiaiškinti kuo anksčiau ir surasti jų bendrų, nes aš įsivaizduoju, kad neįmanoma būti poroje, jeigu tos vertybės labai skiriasi. Ir vat gal, kad ir kiek mes darėm, nu taip, mes ten mokomės, mes tikrai labai daug taikom visko, bet pagrindas vis tiek yra mūsų vertybės ir, mum šeima ir, šeima mum yra, mes vienas kitam esam šeima. Šitų dviejų žmonių šeima mum yra pagrindas visko. Ir nuo jo statosi visa kita. Vaikai, draugai, karjeros. Ir mes daug kartų esame apie tai šnekėję ir mes puikiai žinom, kad jeigu tas pamatas sugriūna, tada visas kortų namelis griūna. Ir mes dėl to labai smarkiai saugom šitą savo pamatą, nes tiesiog abudu žinom, kad čia yra esmė. Visa kita egzistuoja tik tai dėl to, kad mes esam kartu. Ir šitas suvokimas, jisai, tada lengva labai, nes net nekvestionuoji. Tiesiog supranti, kad čia yra basicas ir ant jo viskas statai. Tai mes ganėtinai anksti gal išsiaiškinam šitas vertybės ir tada tiesiog paprasta. Kaip tas vertybės išsiaiškint? Pora išgirdo iš jūsų, išsiaiškinkit pamatinės vertybės. Kaip tai porai padaryti? Pradžioj ne vertybės, pradžioj buvo tikslai, ar ne? Kai mes draugystės pradžioj turėjom, ar ne, tenais, kiek mes poroj vaikų norėtumėm turėti, kaip ten ta šeima turėtų atrodyti ir visa kita. Tai, čia irgi ne tas vienas skambus vertybių žodis kažkoks tai, bet tas toksai, į kur mes einam, netgi, o po to jau vertybės. Šitie klausimai, iš kur atsirado, iš tų elementarių santuokos kursų bažnytinių, kurios turi praeiti kiekviena pora. Ta prasme, jie privalome, ne? Jeigu nori santuokos bažnyčioje, yra tie kursai. Tai mes į juos kažkaip pažiūrėjom, sakom, jau einam, tai arba darom gerai, arba kam čia gaišt laiką. Tai mes tiesiog iš tenai labai daug pasiėmėm. Tai jūs rimtai prasvarstėt tas žinias, kurios buvo pateiktos, pradiskutavot ir išsiaiškinot tarpusavį ne plakatus, kas be ko, nes mes galime matyti su plakatais, man svarbu tu. Taip. Bet jūsų vertybės
buvo neišmeluotos, o pasakytos giliai iš vidaus, susivoktos pirmą ir išsakytos vienas kitam ir pasitiktos ir jūs pradėjot matyti, kad tai sutampa. Nes tai yra nejuokingas procesas ir aš džiaugiuosi, nes ką vedliai santykius sako? Nesutampa vertybės. Nepamatysit jūs poros po 12 metų filmavime su nesutampančiom vertybėm. Ir jums paprasčiausiai pasisekė dar. Ne visada jos sutampa, bet kai mes žinom, kad kokias kitas žmogus turi, tai kai aš vertinu, kad situacijų jinai pasielgia, nes jos vertybės tokios. Ok, tai kodėl čia? Tai čia manęs neturi trigerinti, nes tai yra nuspėjama tiesiog, ar ne? Tai yra žmogus. Jinai tokia. Taip, čia jos yra. Va. Ir kai supranti, kad žmogus yra toksai ir turi tokias vertybės, o jas reikia vienas kitam papasakot ir pamatyt, nes gali skirtis pamatymas nuo pasakojimo. Va čia reikia nesuprasti irgi klaidingai, ta prasme, tos vertybės neturi būti vienodos. Aš kalbu, pas mus yra viena pamatinė vertybė ir ant tos vienos mes pastatėm viską. Tai vat kitiems žmonėms gal kaip tik, ta prasme, ne va šita pora ir tas santykis yra pagrindinė vertybė, gal jie ant karjeros ten, pavyzdžiui, viską stato, ar dar ten ant kažkokių ten kitų tikslų siekimo kartu. Bet tiesiog aš kalbu, kad reikia vienos, kuri ta yra jungianti ir jeigu ant jos išeina pastatyti tą visą santykių namą, tada ok. Monika, dar pabandyk dar kartą pakartot, kaip tu įvardintum, aš suprantu, kad tai yra ir patirtis, kaip skambėtų ta vertybė, kurią jūs savo poroj esate susiformavę. Pabandyk netobulai žodžiais ją apibūdint, tą vertybę. Nu, mes ją vadinam šeima, nors tas šeima labai platu, ne? Šeima, o truputį giliau, jeigu galima, nes tai dar mūsų žiūrovam nieko nesakys. Kas po šeima? Kas čia yra šeimoje, kas jums tai yra vertybė? Nu, santykiai. Jeigu mes būsim kartu, visą kitą sukurs. Ta prasme, tai yra kaip šaknis, iš kurios viskas išauga. Iš principo, aš esu su tavim, tu esi su manim ir mums yra labai svarbu palaikyti gražų santykį, susidirbti, susikalbėti, suprasti. Ar aš papildau, tai yra aš pataikau jūsų vertybių apibrėžimą? Aš kažkaip iš viso, nežinau, gal Vilius kitaip mato, ta prasme, mano galvoje tai yra va ta pagrindinė šaknis ir žmonių kokios, vertybės ar svarbus dalykai yra, vaikai, namai, karjera, verslai, materialiniai kažkokie tikslai. Ir aš kažkaip matau, kad visa tai auga iš šitos šaknies, visa tai santykių. Kaip medis išauga. Santykių svarbu šaknies. Ir jeigu ta pusė tos šaknies ten nudžiūna, tai viskas, ta prasme, ten nieks neišaugs. Tai santykių išlaikymas ir puoselėjimas yra numeris 1 prioritetas jūsų pora. Ir tada visa kita savaime gaunasi. Ačiū jums. Oho. Sigitai, ar turėsi dar klausimų? Ar... Turiu, bet klausimas ar klausti? Klaus. Gerai. Klausimas kiekvienam atskirai. Ar yra kito kažkokia tai savybė, kurią norėtumai pakeisti? Čia toksai, žinai, labai man skaudantis gal dalykas, nes atrodo, kad aš dedu pastangas, o jai savaime lengvai gaunasi tas dalykas. Tai jeigu aš jį pakeiščiau, tai turbūt jau žmogus pasikeistų, bet iš principo toks nes yra toks dalykas, kai aš kambarį šneku, tai manęs niekas negirdi. Kai jinai tik tai kažką pasako, visas kambarys suklūsta, žinai, tai čia tokia dovana, kur gal aš nepakeisti, nes toks labai egoistiškas būtų, žinai, bet ne tai, kad pakeist, bet toks, kartais man to per daug. Pavydas toks skambėjo čia. Tai aš prisijungsiu prie rypaujančio vyro klubo. Aš kai išeinu į lauką, į mane pasižiūri žvėris ir taip, išėjo Šarūnas, šeimininkas. Išeina mano žmona, subėga visi žvėris, visi taip, visi myli ją iki nesveikumo.
Ir aš tame kontraste atrodo toksai nemylimas ir ne alfa jų visų šunų, ten, kačių ir taip toliau. Tai aš tave užjaučiu, brolau. Tai man su šunim ir vaikai, žinau, gerai sekasi. Tai Ja, viskas okei. bet man su šunim yra durnai ir katinais. Ir ten jinai yra dievas jam, o aš esu šeimininkas. Tai prašau, pratesk, ar komentarai į jo klausimą. Tai aš tai gal tokį, man tos energijos, aišku, norėtųsi, kad Vilius turėtų daugiau kartais ir man atrodo, kaip dar kokį kibirą iš savęs pasemti ir jam ten įpilti, nes, šitą sunku, kartais tikrai reikia savo dar ir dar kartą pakartoti, kad jisai neturi, jeigu tu čia turi energijos milijonų dalykų padaryti, jisai tiesiog negali, ne dėl to, kad jisai čia specialiai nedaro. Tai man šitoj vietoje tikrai reikia susitaikyti ir tikrai būna pabambėjimų iš mano pusės, nes ne visada tai paprasta. Ne visada tai paprasta, bet kol netaikai susitaikymo, taikos, ir ačiū Dievui, kad tu nenueini į pretenzijas, į pasipiktinimą, tokiu būdu, kad tu esi sąmoninga. Aš stengiuosi. Kartais nueinu. Kas nenueina? Bet aš kalbu apie tai, kas padeda išlaikyti sveiką santykį. Tai yra praktika, kad jis arba ji yra toksai. Ne visur tai reikia taikyti, nes yra energija. Bet mes kalbam apie tai, kad jis gali būti, pavyzdžiui, netaktiškas, šlykštus charakterio. Jis yra toksai, jis mane žemina ir jis man yra toksai. Čia mesgi ne apie tai, mes kalbam apie savybės, kurios yra ir kas yra ir ko nėra. Ir jeigu tai yra nesuteikia nepagarbos, sužeidimo, tai dėja su tuo teks sugyventi. Ir kiekviena savybė turi savo pliusus ir minusus. Ir mūsų reikalas ar sąveikauti su pliusais to žmogaus, ar su minusais. Ar piktintis minusais. Kaip? Ačiū. Dar norėjai dabar galvoju, atsidarė, ne? Dar kažką, davai užkabino, tai davai, varyk. Ne, tai čia aš taip pagalvojau apie tą energiją, pas mane tos energijos yra ir čia dar toks labai būna apgaulingas dalykas, nes aš esu tų trumpų distancijų bėgikas, o Monika, jinai gali, pavyzdžiui, ilgas distancijas bėgti. Aš labai visą laiką pasilyginu, kad taip, aš ten, bet, kaip sakyti, su trumpų mokymų arba be mokymo labai galiu iššokti kažkokią tai sritį, trumpoj atkarpoj labai gerą rezultatą padaryti ir tada baigėsi mano sprintas, o aplinkui esantys žmonės tada galvoja, tu čia kaip gerai varai, tai dabar tu nuolatos taip gali. Negaliu. Tai yra toks short distance. O Monika, jinai visiškai kitaip, jinai tenais turi tos energijos ir jinai gali tiesiog nuosekliai ilgai ir bėgti. Tik tai galbūt šiek tiek lėčiau bėga. Ar antiek greitai kaip tu sprinte ir paskui dar bėga 10 kartų daugiau? Gal nepataikyti ten, kur reikia nubėgti, bet bėga tai jinai ilgai ir nuolatos. Ką reiškia gyva, sveika, nuostabi moteris. Kuom ir yra nuostabu matyti mylimoje tokią gyvybę. Džiaugiuosi už tave. Aš irgi džiaugiuosi ir save. Super. Ačiū tau. Ačiū.